Gerai, adresuokime dramblį kambaryje. Nu neišėkit, čia tik metafora, nu! Jeigu nesugalvojate praeitos savaitės dėl kažkokių neaiškių priežasčių praleisti po akmeniu, tai tikrai būsite girdėję apie tokią Emma Hulse. 25 metų lietuvė gyvenančia Anglijoje, kuri net 2 dienoms išgarsėjo Lietuvos socialiniuose tinkluose dėl to, kad pasak jos pačios... Niekaip negali susirasti darbo, nes yra per graži. Apie tai rašė 15 minučių portalas, Žmonės žurnalas, Ema jau turi visiškai atskirą polapį Delfi portale, pradėta prekiauti marškinėliais su Emos anglicizmais, apie jos pasirodymą yra kaip yra laidoje kalbėjo Lietuvos socialinių tinklų garsenybės ir bendrai visas internetas buvo tiesiog okupuotas Ema pašiepiančiais įrašais. Aš taipogi gavau saujelę prašymų. Dėmėko tau tikrai padaryk reikėtų apie padaryti ir bus daugiau, kai ieško dar, kai padarysiu video, iš jų tikrai išanalizuoti ir aptarti Emą ir tai, kaip jinai, na pavadinkim, mato pasaulį. Ir tai suprantama. Žiūrovai nori viešo teismo, žiūrovai reikalauja kraujo. Tačiau peržiūrėjęs abi laidas, kas buvo viena didžiausių psichologinių kankinių mano gyvenime, supratau, jog problema tai ne Ema, problema kur kas didesnė. Visas šis, atleiskite už mano pasiskolintą vakarietišką išsireiškimą, šūdų šou, mano nuomonė yra absoliučiai žemiau kritikos. Tiesą pasakius, mėlyjei, net nežinočiau nuo ko pradėti. Pačios laidos intro labai primena tos generinius 12-mečių pokštų kanalo intro, kuriuose kala techno muzika. Laidos vedėjas tas tašaitytė uždavinėja bukus ir su niekuo nesusijusius klausimus. O jūsų manikiūras netrukdydavo paspausti įvairių mygtukų? Viena iš laidos viešnių, Relinda. Keistai tarė elementarias lietuviškas frazes. Pritumpink nagus. Pritumpink nagus. Seimo nario asistentė dalina patarimus plastinės chirurgijos klausimais. Tu žinokit, tikrai domiuosi šita tema. Tikrai žinau. Antroji laidos pašnekovė šneka su vaiduokliais. Aš esu mediume. Per jumis žmonės gali susisiekti su mirusiais savo artimaisiais. Taip. Taip. Šis vyriškis visos pirmosios laidos metu neištarė nei vieno žodžio. Šio vyriškio šukuosena. Ši be galo įkyri ir manieringa dviejų vardų savininkė visos laidos metu netveria savo kailyje ir be perstojo replikuoja ir šaiposi iš abiejų pagrindinių laidos pašnekovių. Koks režisierius siūlo čia? Žinokit, viskas nežinau pavardės, bet jis yra. Gerai, ir Facebook'e selfies deda. Kaip kalbate? Dėl to taip... Ko pasekoje mano subjektyvė nuomonė pasirodo kaip pati kvailiausia ir labiausiai nesubrendusi laidos dalyvė. Išorė atspindi žmogaus mentalą. Mentalą? Miltų maišymas, mišinys, jovalas. Atsiprašau. Ir dar daug dalykų, kuriems laiko geriau net neskirti, bet ką, iš tikrųjų jums labai rekomenduoju, tai pažiūrėti Olegu Šurajevo laidą apie lietuvišką televiziją ir konkrečiai apie Yra kaip yra. Tai puikiai analizė padėsinti išsamei suprasti, iš ko surinktas šio televizinio hemorojaus variklis. Na, o dabar visiškai be jokios priežasties persirengiame viršutinę drabužių dalį vidury sakinio ir galime grįžti prie standartinės programos. Dar gerokai prieš mane keliant pirmąjį video į šį kanalą, po mano turinio vadovo radaru krito vienos reklamos agentūros Facebook puslapis pavadinimu AZDC Productions. Šis kolektyvas jau daugiau nei metus kuria įvairius mėgėjiškus, komiškus, labai liberaliai naudoju šį žodį, vaizdo klipus, kurių pagrindinė paskirtis dažniausiai būna pareklamuoti, užsieniečių labai pamėgtą sostinės naktinį klubą Salento. Šiandien nutariau žvilgtelti į paskutinius 2 AZDC šedevrus ir pabandyti suprasti, kokios kūrybinės krypties imasi ši reklamos agentūra, bei koks būna jos kolektyvo minčių procesas rašant scenarijų. Pirmasis vaizdo klipas, Taromatas ir nepažįstamasis, dabar jau turi daugiau kaip 140 tūkstančių peržiūrų Facebook platformoje. Nes labai ilgai ir žiauriai įkyriai sukosi kaip Facebook reklama. Nuo jo ir pradėkime. Žiūrim. The first thing I remember knowing. Vos po pirmų kelių sekundžių jau esu labai maloniai nustebintas. Video operatorius puikiai įvaldęs vadinamąjį multi-angle shot arba lietuviškai daugiakampį kadrą. Lonesome whistle blowing and the youngins dream of growing up to ride. Na, sprendžiant iš mūsų herojės reakcijos, gėrimas, kurį jinai išsitraukė iš tašės, veikiausiai jau nebėra tinkamas vartojimui, tačiau man peršasi 2 klausimai. Pirmas, kiek laiko jinai nešiojo tą gėrimą savo tašėje, kol jisai sugedo? Ir antras, kodėl jinai negalėjo išpilti taros turinio kur nors ant sniego ir tiesiog priduoti tarą? Juk su savimi ir taip velkasi didžiausia maiša panaudotų butelių į taromatą. Ar atseit negalima išpilti sugedusių sulčių ar limonado tiesiog taip? Nu, šiukšlinta, tikrai taip negalima. On a freight train leaving town, not knowing where I'm bound. Na štai, nors kažkas apie aplinką pagalvojo. Ar čia plaktukas?
Kašėrimi aikštelės stalius? Ar sargas? And no one could change my mind, but mama tried. The one and only rebel child from a family meek and mild. My mama see. Jis žada pagrindiniai veikiai grąžinti jos tarą. To know what lay in store. Despite all my Sunday learning. Towards the bad I kept on turning till mama couldn't hold me anymore. I turned 21 in prison doing life. Ką aš čia žiūriu? Gerai, aš čia gal giliai nekapstysiu, manau, jo galime dabar daryti prielaidą, jog šios reklamos pagrindinė žinutė yra, jeigu šiukšlinsi, mes atimsim iš tavęs gyvybę. Oi, ne, negerkit, tai surūgusios močiutės sultis. Atsiprašau, ką? Matėm, kaip jis pakėlė plaktuką, paskui girdėjom du duslius smūgius, paskui matėm sultis ant sniego, o dabar jis tiesiog... Hello there. Čia dar daug šitos nesąmonės liko. Bet galiu paaušinti Salento Energy. Nepatyrusiai akiai gali pasirodyti, jog operatorius tiesiog turėjo šiokių tokių keblumų fokusuodamas vaizdą. Bet aš jūs patikinsiu, jog tai buvo padaryta ne veltui. Iš savo asmeninės patirties žinau, jog jeigu jau atsidūrėte Salento naktinėme klube, tai greičiausiai dėl to, kad buvote labai smarkiai padauginę alkoholinių gėrimų. Iš tiesų taip smarkiai, jog šioje reklamoje siūloma energetinį gėrimą, maždaug va taip ir turėtumėte atpažinti klube. Sveiki, duokit man. Va, tas kažkur matytas. No one can... Į sveikatą, gal prašau judome prie kito. Antrojo vaizdo klipo pavadinimas Vilniuje netoli katedros įvyko egzorcizmas. Ir jis šiai dienai turi net 64 tūkstančius peržiūrų Facebook platformoje. Jei neklystu, kaip Facebook reklama šis įrašas nebuvo leidžiamas. Kas galbūt reiškia, jog AZDC Productions kažką labai gerai daro. Okei. Viską gerai daro. My name is Father Joseph. I live in Vilnius, in Lithuania. In a certain period of my life, I had lost faith. Okay, Josefai, siūlyčiau šiek tiek nusiraminti. Suprantu, jog išgyvenate sunku laikotarpį, tačiau nebūtina pulti kraštutinumus. Everything around me was different. Pastebėjau, jog AZDC turi kažkokį fetišą kaukėms. Gal tai užuomenu, jog greitų metu Salento vyks kaukėtas orgijų vakarėlis. Na žinote, kaip tame filme su Tomu Cruise ir Nicole Kidman. Koks tikslus Salento adresas? And I was interested in things that I should not have been. Nesuprantu, tai kas blogai su Valentinu Novopolskiu. Kodėl negalima juo domėtis? Nature was different, people were different. Na gerai, ši karnavalo kaukė tik dar labiau sustiprina mano įtarimus dėl orgijų vakarėlio. Didžioji gatvė 28. I was different. It was no longer the life I had chosen, everything was... Ne, toks bajeris Lietuvos gatvėse tikrai nepraslystų. Už tokius prasilenkimus šie du mandagus vyriškiai labai greitai Josefui paaiškintų, kokiame rajone jisai randasi, kokios tautybės jisai pats yra ir kur jam jau būtų pats laikas keliauti. Changing. The name of my problem was called evil. Man atrodo, to problema vadinasi intoksikacija. Kas čia per košmarai? Kas čia darosi? Kodėl trukdai žmonėms gyventi? O ką? Juk berods tokia ir yra standartinė biblinio pasaulio pusiausvyros santvarka. Blogis ir gėris, velnės ir supermoteris. O kokias biblijas jūs skaitėt? Aš neturiu ką veikti! Aš neturiu draugų! Tu neturi draugų? Tada tau reikia eiti į Salento. Pelnės, palik mergaitės kūną! Viskas? O tai kaip dėl Josefo? Tai jis išgydytas ar ne? Mes matėme, kaip blogis nuėjo į klubą, o kaip Josefas? Ramu. Josefas irgi smagiai laiką leidžia klube. Tiesa, savo gerimo problemos, kaip matau, dar neapleido. Labai gaila. Po šiuo video radau vieną komentarą, kuris, manau, puikiausiai nusako viską, ką šiandien mums teko pamatyti. Julius Baliukonis siūlo, gal galima būtų kokią kolaboraciją su Seimu padaryti, nes norisi pamatyti, kaip atrodo pilna retardacija. Na, tik dar prieš pabaigą paklausykime super moters ir pažiūrėkime, kokių draugų galima susirasti Salento klube. Oho! Ne. Kitas video jau kitą savaitę, o štai čia labai trumpas teaseris.
like, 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 like,